Šiandien žiniuose Siena arba GTA Rusnė. Filmas Siena pasakoja apie ornitologą, kuris po žmonos mirties vienas augino dukrą ir netikėtai įsitraukė į pavojingą kontrabandininkų pasaulį. Atmosferiškai tai buvo juodžiausias ir labiausiai slegiantis lietuviškas filmas šiais metais. Jis iššaukė antipatiją pagrindiniam veikėjui, kuris buvo sąžiningas, rūpestingas ir gailestingas ne savo paaugliai dukrai, turinčiai autizmo spektro sutrikimą, o tiems, kuriuos sužalojo savo nusikalstamame kelyje. Jo nekantrumas ir net agresyvumas dukrai buvo nepateisinamas, bet suprantamas, nes pagrindinį veikėją mes sutikome ketvirtojoje gedėjimo stadijoje. Depresijoje ir giliame sielvarte. Buvo jautru matyti, kaip jis gyja, kaip įsileidžia žmonos vaizdinį po mirties, kaip iš pradžių tik matuojasi, o vėliau ir užsideda jo suknelę. Čia draugiai buvo gražu, aš kaip bachūras tai apsivėmiau. Bet tai, kaip jis vakarais karpydavo to žmonos balso įrašus ir jų klausydavo vėl ir vėl ir vėl, buvo paliečianti detalė. Filmas Siena vertino už dinamiką, garsą, kokybišką išorinio ir vidinio veiksmo dermę, bet filmo nelogiškumai badė akis. Filmas nepagrindė, kodėl kontrabandininkai būtent jam patikėjo tokias svarbias užduotis, kurioms jis neturėjo nei kompetencinio, nei talento pranašumo kitų grupuotės narių atžvilgių. Šiek tiek ausį rėžė ir filmo dialogų kalba, ypač banditų. Lietuvoje mes vis dar nemokame rašyti ir kalbėti nusikalstamo pasaulio kalba. Ji vis dar labiau sukelia šypseną negu baimę. Filmo Siena atmosferinį slogumą vertinu 5 gedėjimo fazėmis iš 5, o nusikaltėlių žargoną 4 liepsnojančiamis patalynėmis iš 10.